Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Trečiadienį Alytaus mieste susidūrė du automobiliai, nukentėjo vienas žmogus. Nelaimė įvyko apie 13 valandą Punsko gatvėje. Į prie pėsčiųjų perėjo stabtelėjusio Opel Omega markės automobilio galinę dalį rėžėsi Volkswagen Passat. Po smūgio pagalbos prireikė Opelio vairuotojai. Jie išvežti į Alytaus apskrities Stasio Kudirkos ligoninę. Į Opelio galą atsitrenkęs vairuotojas priekaištavo, kad Opelis stabdė be reikalo. Anot jo, prie gatvės stovėjęs pėsčiasis net neketino įžengti į perėją. Tad nesitikėjo, jog priekyje važiavusi vairuotojas staiga stabdys. Teismo įvykio metu apgadintos abi transporto priemonės. Dėl to Volkswagen savo jėga kelionės negalėjo tęsti. Vairuotojui patikrintas blaivumas, alkotesteris rodė nulius. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.